Na ką, savaitę, per kurią turėjom ramiai šeimoje laukti Velykų, tarp antradienio ir ketvirtadienio realybė apvertė visiškai priešingų kampų. Bet taip jau būna kartais ir labai noriu padėkoti tikrai visiems draugam ir žmonėm, kurių nepažįstu, už tokį didžiulį palaikymą. Nes manau, kad gal kažkiek ir dabar matosi, bet ir ateityje manau, kad visos tos neteisybės ir visi tie melai išlys į dienos šviesą ir visiems tikrai pasidarys aišku. Tai tie, kas sekėt šitą visą įvykį pirmas 2 dienas, ypatingai pirmą parą, kai aš negalėjau nieko apie tai daugiau papasakot, nesidėjau areštiniai, tai manau, kad seksit ir toliau ir bus jums įdomu, kuo čia viskas baigsis. O tas baisus žodis areštiniais ir man iš tikrųjų nėra pats maloniausias, tai reikia suprasti tokį faktą, kad kai yra inkriminuojami ypatingai vyrui tokie nusikaltimai, kurie buvo pareikšti man, tai net pareiškimo jokios pusės nereikia, įsijungia labai aiški sistema ir ten jau gali įrodinėti, ką nori, niekam neįdomu. Iki 48 valandų tu bet kokiu atveju papuolė į areštinę ir bėdini visas procedūras, kuriuos aš esu matęs tik tai filmuose kriminaliniuose, tai visą tą teko praeiti, iš tikrųjų tikrai niekam nelinkėčiau. O šiandien antraštėse vėl, kaip ir sakiau, čia bus antraščių žaidimas, turbūt ateinančių momentų labai didelis, tai antraštėse mačiau, kad čia šiandien išėjo informacija, kad manęs reikėjo ieškoti, nereikėjo manęs vakar ieškoti, paskambino pareigūnai, ką aš sakiau ir vakar buvo man šiek tiek surprizas, pasakiau, kad esu Santarų klinikose, jie ten atvažiavo, mes susitikom ir tada jau išvažiavau į komisariatą. Tai dar šiandien keletą žurnalistų skambino, paaiškėjus faktam, žodžiu, kad mane pareigūnai pasiėmė iš ligoninės ir klausė, ką aš ten veikiau, tai šita informacija irgi yra kol kas iki teisminio tyrimo sudėty ir apie ją aš ten daugiau kažką pakomentuoti negaliu, bet iš principo, kaip ir vakar sakiau per interviu, tikrai nežadu niekur bėgti ir nuo kažko lakstyti, nes nesu tikrai pasielgęs taip, kokie kaltinimai man yra mesti ir nuoširdžiai bendradarbiauju tiek su teisėsauga šiuo momentu, tiek ir su žiniasklaida ir tikrai sužinosit, manau, kad daugiau iš tokių dalykų, nes visko būna šeimose, bet iš tikrųjų elgtis taip, ką aš turėjau patirti paskutinės 2 paras, manau, kad yra tiesiog neteisinga. Tai va. Tai linkiu visiems gražių ateinančių švenčių, pabūkit su savo šeima, nes šeima yra tikrai labai svarbu ir gerai yra turėti šeimą.